svarbu ne tik sportas, ne tik darbas, svarbiausia – sveikata. Hiperbarinė deguonės terapija. Įkvėpk. Grynas deguonis užpildys kiekvieną lastelę. Išspręs nuovargio problemas. Atnaujins visą organizmą. Atitolins senėjimo procesus. Suteiks žvalumo. Padės įveikti 30 skirtingų susirgimų ir traumų. Efektas vos po 10 seansų. Į rytojaus sveikatą šiandien investuok Birštone. Vytautas Oxygen Spa. Hiperbarinės deguonės terapijos centras.